Sveiki visi, su jumis Oksana Serafi ir šiandien, matėte, bus įdomi tema. Jie pasiūlė viena iš žiūrovių. Po praeito video mačiau, kad buvo paliktas toks prašymas, taip, kad aš pasižiūrėčiau šią temą. Ir pasižiūrėsime, kokią karminę pamoką šiuo metu praeinate. Tik tai turiu patikslinti, kad karminės pamokos būna individualios. Kiekvienas žmogus praeina savo asmeninės pamokas, taip, ir yra karminės pamokos, kurios atitinka grupiai žmonių. Būna šalies pamokos, tam tikros grupės žmonių šalyje, mieste, galbūt šeimoje, šeimos irgi taip pat praeina bendras pamokas. Tai vat mes pasižiūrėsime, kokias bendras jūsų grupiai, kurie pasirinksite pirmą, antrą, trečią arba ketvirtą arba penktą pozicijas, tai pasižiūrėsime, kokiai grupiai karminių pamokų jūs priklausote ir kokias pamokas bendrai praeinate. Bet, kaip visuomet sakau, čia yra bendras video būrimas, taip, todėl jeigu norėsite tiksliai pasižiūrėti savo asmeninį likimą, savo asmeninės pamokas, ten būna ir praeitų gyvenimo niuansai, ir šio gyvenimo niuansai, taip, tai tada jau reikėtų individualiai. Visi mano duomenys yra po video prisekti pirmajam komentare ir tuo pačiu metu, ne, pirmajam komentare tikriausiai nebus. Ir užsklandoje pamatysite, taip, tai tada mes galėsime ir pasižiūrėti. O šiuo metu pasižiūrėkime, kokias bendras pamokas, galbūt savo šalies, galbūt savo miesto, galbūt savo grupėje esančių žmonių, galbūt giminaičių, būna ir giminės pamokas, taip, jūs praeinate. Tai va, pagalvokite apie save. Šį kartą 5 pozicijos ir aš jutau, kad gali būti, kad jūs trauks ar gal kokių ir porą pozicijų. Taip, aišku, jeigu visos traukia, tai aš labai abejoju, tada jau tikrai skambinkit man, tada jau pasižiūrėsim, kas ten pas jūs darosi, nes negali būti, kad tiek iš karto vienu metu tiek pamokų žmonėm yra užkrauta. Nebent esate labai stipriai prisidirbę, bet šiaip tik kokią 1-2 pozicijos, jeigu jūs trauks, tai galėsite, aišku, pasižiūrėti. Na kągi, pagalvokite apie save, dirbsiu šiandien su likimo taro, man jinai būtent taip pasireiškia. Taip, tikiuosi apšvietimo užteks, svarbiausia, kad mane gerai girdėtumėt. Taip, pagalvokite apie save. Kaip visuomet, visi laiko kodai bus po video ir tikrai prisekti pirmajame komentare, galėsite pajutę savo poziciją, pasirinkti skaičiukus, ant jų paspausti ir galėsite peržiūrėti. Taip, bet rekomenduočiau pirmiau pasižiūrėti, jeigu bus kelios pamokas, tai pirmiau pasižiūrėti tą, kuri labiausiai iš pradžių traukia. Tai tada jums bus ta ryškesnė, o po to antra, tai būna kartais ir antrinė, ne tokia aktuali, bet galbūt jau į pabaigą tų pamokų einate. Jeigu ne viena pozicija netraukia, tai tuomet vadinasi šitos pamokos jums netinka, norėsite, galėsite individualiai, arba tiesiog suprasti, kad kol kas jums kažkokių tokių pamokų, kaip ir teigiamų, taip ir neigiamų, tokių kaip ir nėra, tokių, kurios atitiktų grupę žmonių. Na kągi, su įžanga tiek ir pasižiūrėkime. Taip, pirma pozicija, jūs pajusite, kuri jums mielesnė. Taip, antra. Šiek tiek laiko užtruks šiandien, kol aš išdėliosiu. Nes dažniausiai būna taip, kad aš kaladės jau ir kortas parašiau iš anksto, išdėlioju, taip, ypač kai su kaladėm dirbam, kad sutrumpinti tą įžangą, bet šiandien jau būtent taip. Trečia pozicija. Ketvirta pozicija. Galite netgi, pavyzdžiui, jausti, kurios ne jūsų pozicijos. Pavyzdžiui, jaučiate, kad, neutralu, nepatinka tas skaičius. Taip. Galbūt jausite, kad atvirkščiai, bet kartais būna, kad nežino, kokią poziciją pasirinkti žmonės, tai tada galite atmetimo būdu. Taip, bet jeigu ne viena netraukia, kaip minėjau, specialiai nežiūrėkit, kad nesusiklaidintumėt ir nepradėtumėte daryti klaidų ten, kur to visiškai nereikia. Dirbsiu šiandien su 2 kaladėm, su taro. Tiesiog pajuskite save, pagalvokite apie save. Kam trūksta laiko, nusistatykite ant pauzės.
Aš pradedu nuo pirmos pozicijos. Vienetukai. Pasižiūrim, kas jums. Jo, jums šitą jau tokia sudėtingesnė pamoka ir jūs tikriausiai spaus. Ir nenustebkite, kad jūs galite nuolat grįžinėti prie tų pačių situacijų, atgirdėti, kas 10 metų kartojasi kažkokios situacijos, kas 7 metus, o dažnai būna ciklas. Taip? Žiūrėkit, jums yra labai svarbu, nesvarbu, jis vyras ar moteris, pradžioje nepasakiau, kad tinka vyrams ar moteriams, bet dažniausiai aš paskirstu, kad vien moteriams arba visiems, bet jeigu nerašiau, kad vien moteriams, nes dažniausiai su moterimis dirbu, nors ir vyrų klientų irgi labai daug, tai tinka visiems. Taip? Tai va, dabar žiūrėkite. Gaunasi tokia situacija, kad jūs arba patys save pastatote į kažkokius apribojimus, ribas, kažkokias taisyklės, kurias patys savo užsidedat. Pavyzdžiui, netgi tokias frazes, kad man niekada nesiseka, arba toks gyvenimas ne man, jeigu apie geresnį gyvenimą, taip, arba kažkokios programos, apie jas turėjau, filmavau video apie programas, apie afirmacijas, galite pasižiūrėti, taip, nes galbūt save surastat. Pirmąjį poziciją, jeigu nežiūrėjote, būtų naudinga pažiūrėti. Yra mano YouTube kanale, ne per seniausiai leidau, tai galite pasižiūrėti. Tai va, ir gaunasi taip, kad jūs esate patys save, arba jūsų ratas, taip, visuomenės ratas, yra labai stipriai apribojęs tam tikromis taisyklėmis. Bet jums reikia pasimokyti ko? Kad jūs nuspręstumėte, o kas man tinka, o kas ne. Kokios taisyklės man svarbios, ko aš laikausi, įskaitant ir dorovės principus, įskaitant ir savo asmeninius principus, taip, o kurie man netinka. Tai yra, jeigu kokie apribojimai man trukdo pasireikšti, pavyzdžiui, ten tokiam amžiui jau negalima kažką daryti, arba atvirkščiai tokiam amžiui dar negalima kažko daryti, taip, kad čia tik vyriškas darbas, kad čia tik moteriškas darbas, nors iš tikrųjų jūs jaučiate, kad atvirkščiai galima taip save išreikšti. Tai būtinai pasižiūrėkite, aišku, čia kiekvienam individualu, bet bendrai jūs suprasit, jums surezonuos. Ir kai kurias taisyklės, kurias kiti bandys palaužti, o va šitą dalyką tai labai stipriai pajusite artimiausių metų, arba jūs jau esate toje situacijoje, kai jūs jaučiate, kad kažkas bando jūs palaužti, kad kažkas bando pripiršti savo nuomonę, kad kažkas bando jūs nusodinti, arba, žinot, tą frazę, nusileisk, arba ten, ko čia išsišokai, ko čia toks užsispyręs, bet ten yra jūsų asmeniniai principai, kurie iš tikrųjų jums yra svarbus. Tai yra tai, kas jums jaučiate netinka, ne jūsų, arba jums neduoda savęs išreikšti ir jūs žlugdo, tai yra tempia žemyn. Jas reikėtų, tas situacija, tas principus visus palaužti, taip, ir pakeisti. O ten, kur jūs jaučiate, kad mano, pavyzdžiui, jeigu jūs nevartojate alkoholio, taip, ir kažkas jums bando tą įpiršti, jūs sakote ne ir viskas. Kiti, tai tu manęs negerbi, jeigu tu su manim čia dabar kokią ten čirkutę nepadarysi. Aš tave gerbiu, bet iš pagarbos savo aš tikrai savęs, sakysim, nenuodysiu, taip. Tai irgi laikomės. Ir jeigu jūs jaučiate, kad, pavyzdžiui, jūs jau pasakėt savo, kad šį kartą aš tam žmogui, jisai mane kelis kartus išdavė, tai jau tikrai jau nebenusileisiu, ten nepaskolinsiu pinigų, nes jisai pinigų negrąžina, arba jisai vėl trinasi pažadą, bet pažado neišpildo ir aš daugiau jam nebeatleisiu, jau daugiau nenusileisiu, jau daugiau su juo nebūsiu, su ją nebūsiu, taip. Tai tada tą ir padarykit, nes kitu atveju vis šiaip ne taip, po kiek laiko pajusite, pamatysite, kad jeigu toje situacijoje būsite, tai yra neigiamoje jums, ne teigiamoje, o neigiamoje, jinai kartosis. Jeigu jūs pamoką neišlaikysite, jeigu jūs tą egzaminą neišlaikysite, pamoką neišmoksite, taip, nepraeisite tą pamoką kokybiškai, su vyru teigiamu pažymiu, jums vėl grįž. Jūs turite pasižiūrėti, kurie pas jūs yra vidiniai principai, jiems svarbus ir juos reikės atlaikyti, kad ir nors visas pasaulis yra prieš jūs, bet jūs jaučiate viduje, kad tai yra mano asmeniniai principai. Ir aš, kaip sakoma, numiręs staigiai ir atsistojęs prieš Dievą ir galėsiu už save pastovėti ir pasakyti, Dievulė, čia yra mano, dėl to aš ir nenusileidau, nori bark, nori nebark, taip, bet tai yra mano vidinė ašis. Ir aš, kad ir visas pasaulis kritikuotų, aš nepasidaviau. Net jeigu jūs jausite ramiai, kad sąžinė jūs rami, čia yra mano pagrindinė taisyklė, kad jeigu kažkokia situacija, aš žiūriu, kad
man nebūtų gėda prieš dvi asmenybės. Jeigu aš pasirinku kažkokį sprendimą, tai yra prieš viešpatį Dievą ir prieš save pačią. Viskas. Ką kiti galvoja, tai yra jų rūpestis, nes tiek žmonių, tiek ir nuomonių, taip kad ir nereikia kreipti dėmesį. Ir jeigu jūs jausite, gal jums kažkam padės, mano ta asmeninė taisyklė, ir jeigu jūs jaučiate, kad jūs už save pastovėtumėte ir jums nebūtų gėda nei prieš Dievą, nei prieš save, jeigu toje situacijoje, taip, tai tada laikomės. Bet jeigu iš kitos pusės jaučiate, kad kažkas jūs bando apriboti ir jūs nusileidžiate ir ten bandos jausmui, taip vadinamam, taip, arba kitų nuomoniai ten pasiduodate, tai atvirkščiai tada, aha, man atrodo, ta jūsų mano taisyklė jums ir tiktų. Jeigu jūs jausite, kad man prieš Dievą ir prieš save patį būtų gėda, prieš visatą, prieš vidinį aš, taip, prieš angelus sargus, ten prieš, žiūrint, kuo jūs tikite ir kas jums yra svarbu, taip, jeigu jums būtų gėda, kad jūs neatsilaikote, tai tuomet paimkite ir atsilaikykite. Gerai? Taip, jums dar kažką apie šitą pamoką pasakys? Jo, sako, viskas labai gerai ir nebijokite būti pavyzdžių kitiems. Net jeigu visi giminaičiai sakys, kad tu keistuolis, tu keistuolė, būsite pradininkė, sutvirtinsite giminės liniją. Va tik dirbam su merginomis moteriškam rate, su giminės programomis, taip. Kalbėjau ir apie tai, kaip ir giminės ten žemyn krenta, giminės linija, kai jinai užlūktanti, kai ateina tie tos sielos ir tie gimsta žmonės, kurie valo tą liniją, taip, yra valytojai, korektoriai, taip, yra tie, kurie jau taškus ant į pagrindę sudėlioja, yra gydovai, kurie gydo liniją. Ir aš nenustepsiu, jeigu kažkas iš jūsų esate savo giminės linijos korektorius arba gydovas, kuris padeda jau žlugdančiai jūsų giminės linijai, tam giminės medžiui, pabiškį atsigauti, kad jūs jau galėtumėte jau ir patys jaustumėte, kad taip, aš galiu padėti mano giminės medžiui pakilti, taip, būti sveikam ir stipriam. Tai va, taip kad sakau, jūsų giminaičiai gali jūs netgi ir spausti. Galite jaustis ir balta varna savo giminės tarpe. Tai va, bet čia yra normalu. Pas ką surezonavo ir norite daugiau informacijos, tada kreipkitės individualiai, nes dabar nežinau, kada darysiu tokį moterišką ratą, kada apie tai kalbėsime, nes dabar dar kitos temos. Spalio 11 bus moterims apsivalymai nuo buvusių, merginas, kas norėsite, pas ką sunku santykiai, pas ką ką tik išsiskyrėte, ar pas ką iš vis santykių nėra, labai yra naudinga, nes ten energetiką valysim, atsistatinėsim, ten praeitų karminės pamokos, praeitų gyvenimo uždarinėsime, tai tam bus labai daug įdomių dalykų. Bet jeigu jausite, kad surezonavo su tą giminę, tada reikėtų individualiai, tai pasižiūrėsim, kokias ten dar asmeninės pamokos jums eina. Tai va, jūs, sakau, jums reikėtų atsilaikyti kai kur, o kai kur reikėtų paleisti. Nes kitu atveju jūs einate ratu, bandote pritapti, o pirmai pozicijai, iškart pasakysiu, mažai kam iš pirmos pozicijos reikėtų pritapti prie visuomenės ir prie tos aplinkos ir prie jūsų giminės, kad būtų kaip visi. Atvirkščiai, kiek jaučiu, jums reikėtų būti kitokiais. Nebijoti pasireikšti, ypač jeigu pas jūs yra ir stiprus, ir zodiako ženklai, ir stiprios stichijos, tokie kaip oras, ugnis, tai jums atvirkščiai reikia keisti, koreguoti nusistovėjusią tvarką tam, kad jau jūsų ir paties gyvenimas, ir aplinkinių gyvenimas nebebūtų ta bala. Gerai, dar kažką jums pasakys? Kai kam iš jūsų reikėtų, ne veltui užsiminiau apie alkoholį, kai kam iš jūsų reikėtų jau pasistengti nuo jo atsisakyti. Ypač jeigu įkalbinėja, kad taigi mada, tai kaipgi tu čia taip ten šitągi negalėtum ten, tai kiek čia yra, ten nuo to neapsvaigsi, tai labai atsargiai reikėtų su to alkoholiu, nes iš tikrųjų ten, per tą alkoholį, gal reikės kada tą temą pakelti, taip atskirą, per tą alkoholį dar mūsų energetinis laukas susilpnėja ir tada gali prisisiurbti visokių tokių žemesnio lygio būtybių, kurios minta mūsų energiją ir po to manipuliuoja. Ir po to pastebėjote, kai žmogus prisigėrė, jisai tada tampa kitoks, tampa neadekvačiu, kartais būna psichika, šitągi atinkia visus tos barjerus ir tada žmogus parodo, koks jis yra iš tikrųjų, o kartais būna, kad prisisiurbė visokių tokių
sakysime, nematomų tokių, bet tokių naglų, tokių vriednų būtybių, žemesnė lygio, kurios po to valio, dabar mums laisvę galim išsidarinėti, ką norim. Ir tada žmogus tikrai tampa kaip nesavas, tada pagal akis matosi. Taip, kad jums, vat kam vienetukams, tai tikrai reikėtų labai stipriai susilaikyti, jeigu bus dar peršamas, kišamas, siūlomas alkoholis. Va čia vat reikėtų atidžiau. Ne visiems, bet vat didesnį grupį. Ir labai rimtai būtų gerai pasižiūrėti draugus, kurie, vat mes vėl tą pačią temą užkabinam, kurie, žinot, kaip būna, nu, kaip ir visi, aš turėčiau būti, neužmirškim, dar kartą pakartosiu, jeigu draugai eina žemyn, tai nereiškia, kad ir jums žemyn reikia eiti. Bet jeigu matote, kad kažkas jūs įkvepia ir skatina eiti aukštyn, va ten tai tada reikėtų jau tikrai priekį laikytis, ir ypač jeigu tai atitinka jūsų vidinius principus. Nu, o tokia vat jūsų karminė pamoka, nežiūriu šitas pats per tą patį, jo rodo, kad ir moterims taip pat, ir vyrams taip pat, vyrams beje, jeigu davėte žodį, būtinai laikykite jį. Bet čia tai vyrams, tai turėkite omeny, kad jums svarbu būti autoritetu ir pavyzdžiui kitiems. Vat jūsų pagrindinė viena paskirtis. Nes jums svarbu, jeigu jūs, pavyzdžiui, pažadėjote kažkam, ypač matau čia moterim, kad jeigu pažadėjote vat santuokoje, taip, kad mieloji ir varge, ir laimė, ir džiaugsme, taip, ir kad kitų neturėsiu, tai tada ir laikykite žodžiu, nes jūs tą pamoką praeinat. Irgi rimtesnė. Na, jeigu kas, vyrukai ir mielosios merginos, pasižiūrėsime individualiai. Taip, dar patarimai jums noriu žvilgtelėti. Jo, nebijokite nukirsti tai, kas jums nereikalinga, ir išsaugoti tai, kas jums yra brangu. Ir reikėtų išmokti pirmąjį poziciją dažniau pasakyti žodį ne. Ir nebijoti jį naudoti, nes kitu atveju, tai žinot, kaip būna. Visiems geras nebūsi, ta mūsų patarlė, ir ant gerų žmonių vandenį nešioja, dar neužmirškime tokį dalyką. Taip, vienetukams viskas. Vienetukams viskas. Tvarkoja. Taip, tai tada vienetukai tiek, jeigu jaučiate, kad kažkurį poziciją dar traukia, tai tada pasižiūrėkim, susitiksime tenai. Jeigu jaučiate, kad yra kažkokios temos, kurios jums aktualios, kaip pavyzdžiui vienos merginos pasiūlymas, kuris man patiko, tai galite siūlyti temą. Ir tada sekanti tema tikriausiai bus ir jūsų pasiūlyta, nes jinai, pavyzdžiui, šitą man labai patiko tema. Gerai, vienetukams tiek, perinu prie dvejetukų. Dvejetukai, žiūrim, kokią jūs pamoką praeinate. Nelabai stipri karminė pamoka, čia nebus iš to, kad iš praėjusio gyvenimo, arba ten labai kažkas stipraus. Tiesiog jums reikėtų atidžiau, jūs žiūrėkit, kad karminių pamokų, tai yra karminių problemų neprisidarytumėt. Kas yra karma? Karma tai yra priežasties ir pasiekmės dėsnis. Taip, ir tai yra mūsų pasirinkimo rezultatas, nes, nepasakiau pačioje įžangoje, bet kam reikės tas išgirs antroje pozicijoje, nes pasirinkimas yra aukščiau už karmą, taip, nes visi galvoja karma, iš tikrųjų pasirinkimas ir žmogaus teisė rinktis, pasirinkimo įstatymas ir žmogaus noras pasirinkimas, jisai stovi virš karmos, taip, o karma, taip vadinama, tai yra priežastis ir pasiekmės dėsnis, yra kaip teigiama, yra taip ir neigiama, taip, neigiama čia mes taip sprendžiam, nes aš kiek dirbu su klientais, jeigu ten žiūriu kokie pliusai, minusai situacijai arba karma, tai dažniausiai ten į pliusus įkrenta mūsų žmonių požiūrį tokia sudėtingesnė situacija. Taip, galvojame, mums žmonėms atrodytų negatyvas, o visatos mastu, mūsų sielos mastu, tai atrodytų, kad wow, kaip čia atvirkščiai geras dalykas. Taip. Tai va, ir jums kažko tokio labai kol kas iš praeities taisyti nereikia, bet jūs galite užsukti tą ratą, taip, ir sudaryti karminės pamokas, nes jūsų pasirinkimas įtaikos rezultatą, taip, priežasties ir pasiekmes, taip. Ir jums labai svarbu stebėti, ką kalbat. Stenkitės netuščia žodžiauti. Žinau, kad daugam nepatiks, bet būtinai atidžiau pasižiūrėkite, ką kalbate, apie ką kalbate, atsargiai su pletkais.
atsargiai su tom temom, kad būna kartais iš inercijos, jaučiate, kad kažkas ten keikiasi, ten keikia kitus žmonės, galbūt, nu, maža kokia situacija, taip kaimynus, ten šalį, gyventojus, ten moterišką, vyrišką lytį, nes dabar irgi ten peštynės yra tarp vyriškos ir moteriškos lyties palengva aplinkoje. Nes keičiasi stereotipai, kažkam kažkas patinka, kažkam nepatinka, tai vat bus tokių trinčių. Ir jums svarbu žiūrėti į ateitį, formuoti savo ateitį, taip, bet be visokių tokių vat tuščių žodžių, be kažkokių tai tokių vat paviršutinių kalbų, ypač jeigu jūs jaučiate, kad negalėsite to padaryti. Reikėtų išmokti struktūrizuoti savo mintis, jas koncentruoti ir rimčiau žiūrėti į ateitį ir į savo žodžių pasekmes. Va čia va jums mėlėjai, nes aš kiek matau, kad jo, nes po to ateityje šandarachnis, o aš tą žodį kažkaip tai pamėgau, šandarachnis kaip reikiant, nes rodo, kad jūs kol kas užsukat karminę visą tą situaciją, tai tada atidžiau žiūrėkite, kad ten, pavyzdžiui, politinės temas nelystumėte, kad ten gal kažkur ten kažko neapkalbinėtumėte, iš kažkokios tai ten masės, rasės žmonių nesityčiotumėte, nes rodo, kad jums po to ateis ta pamoka. Nu, vat nelabai matosi, palaukit, žinot, ką aš gal šviesą dar vieną įjungsiu papildomai. Čia valiam save. Gal apšvietimas bus geresnis papildomai. Taip, nu va, pasižiūrėsim, gal matysis labiau, nu va, labiau matysis. Tai va, nes tada ateis jums, va, taip paskubom ir gausit rezultatus. Aš jums parodysiu tai, ką jūs galite pajausti, nes vat rezultatais būsite labai nepatenkinti, taip, nes žmonėm, grupiai žmonių jau po to bus šitagi dalinamas dovanas, bet kartais dovanas būna ir labai nefainas. Bet atidžiau susijimkit, gerai, dvietukai susijimkit, mėlyje. Jo, nes čia dabar yra labai stiprus patikrinimai, ypač iki 26 metų pabaigos, būtų gerai, kad iš viso peržiūrėtumėte savo principus, savo prioritetus, savo požiūrį, savo vertybės, nes kaip mes eisime į 26 metus, taip mes gyvensime ilgą laiko tarpą, kaip minimum 10 metų, bet kai kam ir ilgiau. Tai va, kad jūs neužsuktumėte. Ypač svarbu, kad nesijuoktumėte iš kitų žmonių, nesityčiotumėt. Nu, mano kanalą taip žmonės labai tokie nežiūri, bet kartais tokie smalsuoliai ateina, nes kitu atveju tokios informacijos nebūtų. Tai va, taip, kad atidžiau. Gerai, vyrai irgi atsakomybę teikite. Moteris, būtų gerai, kad čia labiau vyram gerai moterim, nes vyram svarbu atsakomybę atlavinti. Moteriams svarbu vyrų neišlepinti, nes po to jausti, kad pervargot. Visiškai pervargot. Vat irgi dar moteriam viską ant savo pečių netempkite, ypač jūs šeimoje, santykiuose galvojate, nu tai gaila, nu tai vat reikia jam padėti, ten jisai netistokite į mamytės poziciją, arba mamytės atsargiau neišlepinkit per daug vaikų, nes po to pačios gailėsitės, kad taip pasielgit. Tai va, nes rodo kol kas, kad jūs dabar tą karmą savo užsukat, tai yra tuos pasirinkimus darydamos, formuojate savo ateitį. Geriausia būtų fiksuotis kol kas į save. Tai yra, kas man svarbu, ką aš mėgstu, ką nemėgstu. Ten kažkas kažką plepa kalba, ten tinka, netinka, man viskas atsitraukiu. Jeigu tinka, pasakau savo nuomonę, jeigu jaučiu, kad kažkas jau įtraukia ten, kur man nepatinka ir kur būtų tikrai žema, tai tada neinu tenai. Ir būtų gerai naudotis tuo, kad jūs dabar užsukat savo ateitį, taip, tą teigiamą ateitį tada sukurkit. Atvirkščiai rinkitės save, rinkitės, kas jums svarbu, kas jums patinka, kuo norėtumėte būti ateityje, kaip norėtumėte save išreikšti, kokį gyvenimą norėtumėte daryti, nes pas jūs dabar tas ateina užsisukimas. Žinokit, tikrai geriausias toks patarimas jums būtų, kad planuokit, svajokit, kurkit, rašykitės, kas svarbu, kas aktualu, kokį gyvenimą norėtumėt gyventi, nes jau tada patiems sąmoningai geriau formuoti savo ateitį kokybišką, negu kad netyčia prisidirbti ir tada ta ateitis bus nekokybiška. Tai va tokia jūsų antroji pozicija. Jo, viskas kol kas daugiau nieko nepasakys.
Va tokia va antroji pozicija, ypač atidžiau su kalbom, nes va galite ir prisikalbėti. Gerai, žiūrėk, kol kas ta kita kaladė jinai ilsisi, vadinasi, kol kas ir be jos padirbėkim. Ir jeigu jaučiate, kad kažkurį poziciją ten dar jūs traukiate, galėsite pasižiūrėti, taip, o jeigu ne, tai tada tiesiog tiek ir siūlykit savo temas, gal kokios yra aktualios, tai tada ateityje pasižiūrėsiu ir jas, jeigu jos bus naudingos kitiems žmonėms irgi. Taip, trejetukai, mano mėlėjai. Nuo dvejetukų perinam prie trejetuko. Trejetukam kaip visada, atsiprašau, trejetukam kaip visada vis kažkas rimtesnio, gilesnio. Matot, kame reikalas, jums yra labai svarbu išlaikyti balansą tarp vidinių vertybių, vidinio pasaulio, vidinės harmonijos ir materialinio pasaulio. Nenustebsiu, jeigu mane dabar, kas žiūri trejetukai, tai pas jūs gimimo datoje labai daug aštunkių, arba visi gimimo skaičiai, metai, mėnuo ir dienos, visi sudėjus bus aštunkės, nes aštuntukam pagrindė reikia išlaikyti balansą tarp materijos ir dvasinio pasaulio, vidinio pasaulio. Jūs kažkaip užsidirba, žinokit, mėly, jums reikėtų šiek tiek taip susidėlioti, šiek tiek prisistabdyti ir įsiklausyti savo vidų. Šiuo metu labai stiprėja jūsų kuriamoji energija, kalbėsiu galbūt neįprastai, bet jūs tą suprasite. Kuriamoji energija ir suaktyvės, suintensyvės jūsų intuicija moterims, vyrams nuojauta, ta mentalinė tokia intuicija, žinot, kai jūs tam matot žmogų ir iškart nuskaitėte informaciją apie jį, atrodytų, vizualiai supratau, kas jis toks, taip, koks jis, kokia jinai. Ir kas yra labai gerai, kad jūs dabar ateityje galite formuoti kaip ir savo ateitį, taip ir jūsų aplinkiniams. Kadangi jūs esate stipresni, aštuntukai, pagal numerologiją, numerologai neduosiu meluot, kurie dirba grinai su numerologija, aš taip gilinuosi, bet tik tai tiek, kiek man reikia mano darbui. Taip, ir aštuntukai, jie yra labai stiprus, vieni iš stipriausių žmonių. Taip, paskui daug aštunkių, arba rugpjūčio mėnesį gimė, arba ten 88, 81, ten 2008, 78, taip aš sudėjus skaičius irgi aštunkės. Tai tiem žmonėm taip yra duoti išbandymai, bet ir tuo pačiu metu tokiem žmonėm duodama ir labai stipri atsakomybė. Ir dabartinio tokio periodo, kai viskas, žinot, taip banguoja ir naujai formuojasi, taip, o dabar pas mus labai stiprus tas karminis periodas ir transformacinis periodas, kai sena nueina, nauja ateina, taip, ant tų stipriųjų žmonių daug kas laikosi. Todėl tai, apie ką jūs galvosite, įtakos ir jūsų šiek tiek silpnesnių aplinkinių gyvenimą. Pavyzdys. Galvosite, fiksuosite tais teigiamais dalykais, tų teigiamų dalykų daugiau bus jūsų aplinkoje ir jūsų artimiesiems. Taip, ir jūsų gyvenime, ir automatiškai jūsų giminiai, jūsų šeimai, galbūt jūsų šaliai, taip, matysite, kad švelniau viskas formuojasi, taip, ir geriau sekasi. Jeigu galvosite apie blogus dalykus, kuriais dabar prikimštas, sakysime, sociumas ir internetas, ir žiniasklaida, ir viskas, kas tik tai gali, taip, tai tuomet iš tikrųjų formuosite aplinkai, savo aplinką ir tokią ateitį. Ir irgi per tik moterišką ratą, kuris buvo šeštadienį. Apie tai kalbėjau, šiek tiek paliečiau tą temą, nes buvo labai tokios gilios dienos, negalėjau neužkabinti tų temų. Tai irgi kalbėjau, kad dabar labai stipriai transformuojasi viskas ir labai daug įvairiausių realybių mums bus peršama ir ką mes išsirinksime, tokią realybę mes ir gyvensime. O peršama bus per žiniasklaidą, per soc tinklus,
girdėsite, tai ten ufonautai atskrenda, tai ten kažkokie tai, sakysime, ten peštynės artėja, jie nenori tų žodžių kitų naudoti valstybinio mastu, taip, tai ten kažkam ekonominė krizė, tai ten tam dar kažkas, tai ten reptiloidai, tai ten dar matricos, visas tai. Taip, aš visą tai gilinuosi, aš visą tai žiūriu, aš skanuoju, bet neužmirškim, kad dabar aš jums vat kaip ta, kuri tai gilinasi, kuri tai žiūri, nes aš ne tik su kortom dirbu, taip, aš dirbu daug giliau ir gilinasi stipriau į visas pasaulio kūrimo, tas struktūras, taip. Pasiūlymų bus, informacijos bus ir ties kuo mes užsikabinsime, tokia bus mūsų asmeninė realybė, bet tuo pačiu metu ir jūsų aplinkinių realybė bus. Suprantate, apie ką kalba? Todėl jums geriausia dabar būtų, kad galvotumėt ne tik apie savo asmeninę galbūt ateitį ir naudą, o truputėlį plačiau. Pavyzdžiui, ką jūs renkatės? Taip, matysite, kad prie žiniasklaidą eina kažkoks negatyvas, galite sakyti stop. Matau, kad taip, tai gali būti kaip pasiūlymas, kad tas bus taip, bet aš renkuosi savo ir savo artimiesiems ta. O tas, atsimenu, pačioje pradžioje, neminėjau jums antrai pozicijai, sakiau, nes pačioje pradžioje nepasakiau, karminės pasekmės, tai yra kas? Priežasties ir pasiekmės dėsnis, taip, ir priežastis iš ko atsiranda? Iš pasirinkimo. Ir pasirinkimo įstatymas yra virš karmos. Karma, taip, ir aukščiau stovi pasirinkimas. Ir ką mes renkamės, tai po to ateitis mūsų ir formuojasi. Jūs tuo ir naudokitės. O ir pastebėjote, kai aš afirmacijas arba programas Instagram'e arba Facebook'e įrašau, tas pagrindinės, taip, kurias jūs taip pasirinku, taip, matėte, taip, renkuosi, žodžiai būna užtvirtinu, nes tai yra pasirinkimo užtvirtinimas. Taip, matėte tikriausiai, kas su manim ilgesnį laiko tarpą arba kas mano moteriškose ratuose būna. Tai mes nelabai stipriai dirbam su tom programom. Ir aš dažnai naudoju žodį renkuosi, užtvirtinu, sutinku, taip, tai yra pasirinkimo formos. Ir ką pasirenkat, ką pasakot, ką užtvirtinat, tas jūsų ateityje ir formuojasi, nes man patinka Biblijos frazė, tai pagal tikėjimą bus duota ir iš tikrųjų tai pasaulis mūsų ir formuojamas. Bet kad ir kaip dabar, kas būtų jums iš visos socialinės aplinkos kyšama, neužmirškite tokį dalyką pagal tikėjimą duotą. O pasirinkimų, kokia gali būti ateitis, labai daug dabar visko. Reikia atsirinkti tai, kas jūsų, tai, kas jums. Iš tikrųjų, kam reikia, trejetukai supras. Kas netyčia užklydo į trečią poziciją ir tai ne jūsų pozicija, jūs tikrai nesuprasit. Arba tiesiog man tada individualiai kreipkitės, tada mes pasižiūrėsime, aš tada jums paprastesnė žmogiška kalba pasakysiu ir pažiūrėsime, kas pas jūsų aplinkoje formuojasi. Mes tą galėsim pasižiūrėti. Ir netgi savo pasitikėjimu, savo vidinę stiprybę, jeigu visas pasaulis ten, arba jūsų aplinka bus nerime, bet jūs būsite tvirta kaip uola, ta tokia tvirtumo, ramybės, ta tokia energija, ta tokia balanso, vidinio pasitikėjimo savimi ir aplinka energija, jūs kai skleisite, taip, tai net šiek tiek nuraminsite ir jūsų aplinkinius, jie mažiau nervuosit, nes jie jaus tos vibracijas. Nes savo aplinkoje jūs esate autoritetas, taip, nesvarbu moteris, vyras, taip, ir nuo jūsų priklauso jūsų artimųjų ir jūsų aplinkos realybė. Taip. Matot, kaip įdomiai čia jums tokia Čia ne tiek karminė pamoka, čia kiek jums uždeda ta tokia atsakomybė. Ir jūs turite mokytis laviruoti tarp informacijos, turite mokytis rinktis, turite mokytis kurti realybę. Jau kai kurios klientės, kurios jaučiu bus ta trečioji pozicija, taip atsimenat, minėjau jums, kad sakiau, kad jūsų paskirtis yra mokytis iš energijos formuoti realybę. Jums turėtukam dabar daug kam tai yra. Bet mes formuojame ateitimi, mintimis, mes formuojame pasirinkimu, mes formuojame tikėjimu, taip? Ir jeigu tikėsite viskuo, tai tada bus chaosas jūsų gyvenimas. Jeigu tikėsite kažkuo konkrečiai, tai tada tas konkrečiai ir formuosis. Bet galima ir rinktis, kuo tikėsiu. Nors visas pasaulis, kaip sakome, verčiasi aukštyn kojomis, galvasi taip stop. O aš renkuosi, kad mano gyvenimas, mano realybė būtų tokia. Nors kas nori ten tegul griūna, kyla, auga, lūžta, užsispyrusi ir kai priimsite tą tokią vidinį,
tokį pasirinkimą, tai tada automatiškai palei jūs ir suksis realybė. Aišku, dar bandys jūs išmušti iš vėžio, nes neužmirškime, taip, kai tvirtas medis stovi vidury pievos ir aplinkui viesulas, uraganas, tai jo šakas kaip reikiant talža, bet svarbiausia, kad nesulūžtumėt. Ir tada pamatysite, kad tą viesulą galite savo šakomis ir sustabdyti. Tada visata, matydama, kad jūs nepalūžtate, tada pradės jūsų klausyti. Čia yra vienas irgi iš įstatymą dvasinio, kad jeigu žmogus nepasiduoda, tai tada visata pasiduoda ir klauso to žmogaus, tos sielos, tos asmenybės. Nes tai yra jūsų asmeninė realybė ir jūs galite ją formuoti tokią, kokią jūs norit, praėję visus išbandymus. Gražiai pozicijas, gal kiek sudėtinga, bet tikiuosi, kad kam reikia, tas išgirdot, kam reikia, to širdelę užkabinau ir tikrai turėsite galimybę tuo pasinaudoti. Atrašykit, kas trečioji pozicija, mano trečioji pozicija. Šį kartą ją pasirinkau. Tai va, ir vat, dėl to ir pastebi tikriausiai tai, kad ir kokie ta chaosai būtų, taip man klientas, kas ramiai, susitvarkysim, viskas bus gerai. Tai va, taip, kad iš vien, vat, kuo didesnė trejetukų grupė, kuo geresnį ateitį žiūrėsim, tuo stipresnė mūsų energetika bus, taip, kurią mes transliuojame. Tuo stipresnis laukas ir tuo saugesnė mūsų bus aplinka. Svarbiausia tai, kad mes patys nieko neišderintume. Nes už mūsų pasirinkimus irgi atsakomybė. Ir stipri atsakomybė, todėl, kad mes atsakome, neužmirškime, kas pasirinkote trečią poziciją, jūs dar atsakote ir už savo grupę žmonių, kurie yra šalia jūsų. Taip va, tokia va situacija. Gerai, trejetukai, rašykite. Rašykite, kad šį kartą trečiai pozicijai, ant ko laikysis kurį laiką pasaulis. Tai va, aš trečiai pozicijai šį kartą ir pažiūrėkime, kas dar būsime trečiai pozicijai, tai rašykite komentaruose. Beje, kas norėsite individualiai dar papildomą savo karminės pamokas peržiūrėti, tai būtinai kreipkitės, tikrai pasižiūrėsim. Gerai? Tvarkoj, trejetukams tiek. Judu prie ketvertuko. Na, ketvertukai. Žiūrim. Aha, o jums vat santykiuose yra šiokia tokia problema, nuolatinė. Vyrai mėgsta makaroškus prikabinti, vyrai mokotės išeiti iš iliuzijų, žiūrėti atvirai, užsidėti ant pečių atsakomybę, kuri jums yra labai svarbi. Moterims reikia atidžiai žiūrėti ir būtų gerai, kad ketvertukės šiek tiek pasigilintų į santykių psichologiją. Arba vat, pasidomėtų. Yra labai daug specialistų. Tik aišku, reikia atsirinkti, nes yra psichologo ir tos specialistų, kurie stengiasi iš moterų padaryti princesės, kurios būtų priklausomas nuo vyrų, tai ten neišeitis. Nes yra kelios sakysim, rūšis, taip, ir yra tokių ryškių netgi save pateikiančių ir psichologų, ir tikrai psichologų, kurie pasirenka tokį kelią, kad moteris turi paklūsti prie vyro, vyras tik visus pinigus atiduoda, jinai tik tai sėdi namuose, puodus, bliūdus ten prisaugo, iš tikrųjų skatinamas nesavarankiškumas, priklausomybė ir moters energijos žlugdymas, nes, nedaug dievė jisai numirs, išeis ar dar kažkas, ir kaip jinai tada gyvens. Tai vat reikėtų labai atidžiai į tą žiūrėti, į tas paskaitas, į tuos mokymus, nes man teko mokytis pas keletą psichologų. Paskaitas žiūrėjau, taip, lankiausi, bet kai kuriuos iš karto atmečiau, nes mačiau, kad nesąmonė šneka. Man netinka, man toks dalykas netinka, taip, kai iš moterų daromas ten tokia, sakysime, princesės su porcelianiniais podeliais ir rožiniam gėlytėm ir sėdėti, kitiem klapsėt, lėlytę ir grinai priklausomybė. Skatinamas infantilumas, aš to netoleruoju, bet yra ir labai daug gerų specialistų, kurie iš tikrųjų kurie padeda, taip, nes aš į psichologiją gilins, todėl kad man tenka labai daug dirbti su įvairiom temom ir ypač su santykių temom, taip kad jeigu ką, kiek galėsiu, kiek mano jėgose tikrai padėsiu, bet jums patiems būtų irgi svarbu pasižiūrėti tą cikliškumą, taip, ypač moterims, dabar moterim pasakysiu, kad pasižiūrėkite, kad iš tikrųjų galbūt ant to paties grėbliaus atsistojate ir vis padarote tas pačias klaidas, kurios
pasakomas, kaip turėtų elgtis moteris ir kaip jinai turėtų viską pateikti dėl vyro, visą atsakomybę. Iš tikrųjų, matote, kad atvirkščiai eina tik blogin ir jūs pati gal netgi krentate žemyn, nes galvodama, ką aš dar galiu padaryti, kad kažkas keistųsi. Taip? Tai va ten reikėtų jums tikrai pasižiūrėti, jau kas skambinkite individualiai, pasižiūrėsim jūsų situaciją, jūsų asmeninę, tą karminę pamoką. Beje, kai dirbu su porom, taip, iškart pasižiūrim, kokią karminę pamoką jūs praeinat, kokią karminę pamoką jisai praeina. Nes būna susijungia poros, kai ir vienas ir kitas turi praeiti tam tikras svarbias likimo pamokas, taip, ir jie ir susijungia tam, kad pamokas atitinka ir kartu draugiškai praeina. Ir santykiai būna sudėtingi, žinokite, bet tiesiog reikėtų tas pasižiūrėti situacijas ir tada jau praėjusios pamokas arba lengviau išsiskirti, arba santykiai kinta. Tik, aišku, turi dirbti du žmonės, nes jeigu jūs merginos dirbate, o vyrai ne, nesistengia nieko, tai tada, tada santykiai vis tiek geri nebus, tai jau reikia žiūrėti atidžiai. Dabar dėl vyrų. Vyrai, žiūrėkit, jūs galite pasidomėti savo tėvų, senelių, giminaičių vyrų situaciją ir pamatysite, pajusite, kad jūs kažkur kartojate jų scenarijus, kurie veda ne į nieką. Protėviai jūsų taip elgiasi kažkaip galbūt ne visai tinkamai, nes ten kažkokios yra iliuzijos. Ten yra kažkokios ne visai tinkamos programos, taip? Ir jūs galbūt jaučiate, kad ir mane ten tempia, bet jums reikia praeiti tas pamokas ir jas pakeisti, pakoreguoti, kad jūsų vyriška linija pradėtų augti, o ne degraduoti. Kažkas ten su degradacija. Atkreipkite dėmesį. Gerai? Daugelį vyrukų tai yra netgi netoleravimas tų tokių moteriškų emocijų, uždarumas, moterims pritaikymas, tik tai, tas vadinamas fiziologinės veiklos, tai yra, žodžiu, kai moteris, tai, tiesiog padarai, valgyt pagaminai, namus sutvarkai, pinigus uždirbai ir ko tu turi iš manęs, ta prasme, ko tu čia dar nori, tu tik tai tam ir skirta, aš labai... Ne visiems, aišku, čia vyrams tinka, nes jūs vyrai, kurie domitės tokiam temam, vis tiek kažkiek tai gilinatės, bet galit pasižiūrėti, kad tiesiog kai kurie galbūt jūsų giminaičiai taip elgesi, pas mane būna klientai vyrai, taip, ir mes tiesiog irgi stebim. Ir kad jie, pavyzdžiui, kai pasakoja apie savo tėvų gyvenimą, taip, tai tikrai pamatom, kad, tėvas gyvena su mama ir pato, kritimas, ir jam panašiam amžiuje, yra toks kritimas ir tiesiog tada jau tiesiog situacija tokia kaip, ar jisai palūž klientas taip kaip tėvas arba senelis palūžo ir pradėjo ten elgtis, netinkamai, taip sakysime, ne šeimoje, taip, ar jisai atsilaikys. Tie, kurie stiprus, jie sako, galėjau palūžti kaip tėvas, bet atsilaikiau ir einu tiesiai. Ir viskas, pamoka yra išmokta. O pas jūs yra kažkokios pamokos, kurias jums dar reikia praeiti. Pasidomėkite, pasižiūrėkite gerai, vyrai, kažkur jūs, kad nepakartotumėte tėvų scenarijos. Nes dar gyvenimas bus toks pat kaip pas tėvelius. Atvirkščiai ten reikėtų koreguoti. Nes ten kažkur yra klaidų. Netinkamas elgesys. Jums galbūt dar naudinga, aš dabar galvoju, pirma ir antra, jūs pažiūrėkite, kurį jūs traukia poziciją, ar pirma ir antra, nes ten kažkurį poziciją, kad giminės su valymu giminės eina. O dabar neprisiminsiu, mėlyje. Jeigu jūs kažkurį dar poziciją traukia, tą pasižiūrėkite, galite užtaikyti ant tos, apie kurią aš turėjau omeny. Ir jums reikia dar ir vyrams, ir moterims išmokti atsilaikyti prieš kažkokius žalingus įpročius. Beje, moterims pritaikoma, kad žalingas įprotis yra visus gelbėti, skaitant vyrus, gelbėtojas programa. Merginos, susilaikykit, jeigu jaučiate, kad taip čia apie mane, lakstau paskui visus ten ir vyrus gelbėjau, ir ten tėvams, ir dėl tėvų, ir dėl brolių perbėn. Yra pas mane tokių klienčių, kurios, tai tėvai reikia padėti, tai broliui reikia padėti, tai ten vyrui reikia padėti, o tai dėdei, o sūnus jau suaugęs, tai gal ir jam, merginos, tokiu būdu jūs tuos vyrus statote į vaiko poziciją ir jiem niekada nesiseks. Pas juos visą laiką bus problemos su pinigais, su sveikata, su palikuonėmis, nes, vaikai pinigų neturi, jeigu juos į vaikų statot. Vaikai visą laiką yra silpnesni, vaikam dirbti negalima ir to labiau vaikai vaikų nedaro. Taip, ir tada tokiu būdu, kai lakstų, pergyvena ten moteriškės, yra tokia įdomi asmenybė. Ir šitągi
Tai tada, aišku, ir vyrams nesiseks tada toje šeimoje, kai moteris per daug gelbėja. Atvirkščiai neužmirškite, kad jūs esate moteris. Gelbėti ir padėti galim vyrui nebent iki 3 metų lėliukui, bet ten galit myluoti, čiučiuot, stengtis padėti, po to visur kitur skatinam, įkvepiam, stengiamės, kad vaikas išmoktų pats priiminėti sprendimus. Taip? Ir geriau pasirūpinkite savimi, gėlytėmis, šuniukais, kačiukais, ko čia dar galima, taip? O ne suaugusiais vyrais. Va čia irgi merginos jums skaitosi kaip, žalingas įprotis. Neįsižeiskit, bet turiu tai pasakyti. Žinau, kad bus daug puf, nepatenkinto, bet tiesiai šviesiai tai pasakysiu. Vyrai irgi, jeigu matote, kad moteris per daug užšičiuoja, užliuliuoja ir jūs pradedate aptiekti kaip katinas ant pečiaus, taip, tai tada jau susiimkit, nes pas jūs irgi gyvenime bus tada sudėtingesnių situacijų ir jums pradės nesisekti. Nes tam, kad jūs sektųsi, tam, kad jums sektųsi, šiek tiek jau užsikalbu, tai reikia, kad jūs judėtumėt, veiktumėt, būtumėt aktyvus, daugiau veiklos, daugiau sprendimų, daugiau iššūkių, daugiau koncentracijų, daugiau savęs pateikimo. Taip, čia yra visai kitos energijos, negu kad gulėjimas ant sofos ir degradacija. Taip, dar kažką jam pasakys. Tiesiog vyram informacija, kad kažkuriai pozicijai jau minėjau, kad būkite autoritetu savo aplinkoje. Jums irgi tas pats skirta. Ir pavyzdžių savo aplinkoje. Jo, jums labai tiktų. Jeigu jūs, pavyzdžiui, matėte, kad tėvukas nebuvo pavyzdys, arba senelis nebuvo pavyzdys, arba kas nors iš vyriškos giminės, arba jūsų aplinkoje ten kaimynai, tai jūs padarykite taip, kad jūs būtumėt pavyzdžių savo aplinkoje. Ir kad kiti jų žiūrėtų su pagarba ir didėja ir mažėja. Bet kažkur jau minėjau kažkada, tai taip, kad būtų taip, kad jeigu pas kokį kaimyną dviratis sulūžo pas vaikiuką, nėra kam pataisyti, kad žinotų, kad mes bėgam pas dėdę kaimyną, jisai visą laiką padės, mes jį gerbėm, jisai viską moka, jis viską sugeba ir jau pasitikė jumis ir kad tikrai žino, kad jūs galite ir žodį gerą pasakyti, ir pagalbą ištiesti ranką taip, ir kažką padaryti, ir pastovėti, ir būtumėte savo aplinkoje tokių, žinot, tikrai, alfa žmogumi, į kurį gali kreiptis ir vyresni, ir mažesni. Gražu. Moteriams irgi nereikėtų persistengti ir reikėtų pasižiūrėti, kur kartojasi situacijos. Matot kaip, kadangi čia labai daug yra įvairios informacijos, aš tengiuosi bendrai pasakyti, visą kitą jums reikėtų individualiai tada, jau kad mes peržiūrėtumėm, tai kas norėsite pasigilinti, tai galėsite paskambinti arba parašyti ir tada mes pasižiūrėsim individualioje konsultacijoje, tai ten jau viskas smulkiai išsiaiškins. Bet šiaip ir čia manau, kad pajutot, apie ką kalba, turėjo iškilti kažkokios situacijos arba kažkur 2-3 dienų laikotarpyje gali iškilti. Suprasti, apie ką kalba eina, pamatysite. Tai va, gerai, taip, čia buvo pas mus 4 pozicija. Žiūrim penketukus, penketukai, tai jūsų eilė. Irgi šiek tiek rimtesnio. Jau jūs toje situacijoje arba tuoj būsite, tuoj minutėlę nori pasigilinti. Čia 5 pozicija daugiau kaip moterims tiks. Vyriškos energijos nelabai jaučiu, bet vyrai tai ir jums pasižiūrėsiu. Jeigu kas pasirinkote. Tuoj. Daugelį moterų penketukam reikės, bus situacijos, kai reikės rinkti santykiuose. Ir daugelis iš jūsų jaus, kad santykiai jau savo atgyvena, reikia dėlioti taškus ant į, arba kažkaip keisti, koreguoti pačius santykius, arba juos nutraukinėti. Šioje situacijoje, mielosios, aš pasakysiu taip, kad ateina pamoka rinktis save. Ir jeigu jaučiate, kad santykiai netinkami, jiems jau atėjo laikas
jau padaryti tašką. Arba tada jau rimtai kalbėti su savo partneriu ir stengtis juos pakoreguoti, nes tuo iš merginos tos, kurios laisvos vienos, aš jūs jaučiu, kad jums mintis, kad jeigu pas mus nėra santykių, tuoj pasakysiu, nes aš dabar noriu, kad man neišslystų informacija. Dabar žiūrėkite, mielosios, jeigu jūs užstriksite tose santykiuose, tose situacijose, kuriuose esate, ir jeigu jie jūs nedžiugina, nes jeigu jūs ne veltui 5 poziciją pasirinko, tai turėkite omeny, kad jūs gyvensite tik pusę gyvenimo. Tai žinot, kaip būna, turiu omeny, kad pusinė, 50%. Ir vietoj 100% kokybiško gyvenimo gyvensite tik tai 50%, nes kažkur save labai stipriai apribojate. Ir jums reikia pradėti rinktis save, nebijoti pasakyti ne, nebijoti pastovėti už save arba santykius nutraukti. Čia, aišku, reikėtų individualiai žiūrėti. Toms, kurios laisvos, tai turėkite omeny, kad jums gerai būtų persirūšiuoti, persižiūrėti tuos vyrukus, su kuriais bendraujat, ypač apie buvusius mažiau galvokit, nes atėjo laikas ir ten sudėlioti taškus ant i. Ir pasižiūrėti, kokias pamokas jūs praėjote buvusiuose santykiuose. Jeigu kas, skambinkit, mes labai su tuo stipriai dirbom. Ir kas norėsite, beje, kažkurie pozicijoje užsiminiau jau spalio 11 2025 metų. Darysiu moterišką ratą, jau grupė merginų užsirašė, bet man atrodo 3 laisvos vietos dar yra. Ir kas norėsite, galėsite užsirašyti, mes ten kaip tik ir dirbsim su paleidimais, buvusiųjų energetinių kanalų valymas, karminių pamokų praėjimas, karminiai tie atleidimai, taip, savęs patyrimas, priesaikų įžadų šalinimas. Tai jeigu jausite, kad norisi, galėsite, ir ten tinks ir toms, kurios sunkiuose santykiuose, toms, kuriams nesiseka su santykiais nuolat, kurios iš vis be santykių, kurios ką tik išsiskyrė, tai tokią parinkau medžiagą, kad tiktų įvairioms merginoms, netgi toms, kurios jau yra santykis. Tai įdomu, ne kartą aš jau tas temas keliu, nes matau, merginom tikrai reikia ir kai kurios ir kartoja tas temas ir tikrai jaučiasi daug geriau, nes paleidimai tie yra labai svarbus. Ir jums tiesiog, merginos, būtų gerai atsilaisvinti nuo to, kas tempia žemyn, arba nuo to, kas sena, ir ypač jeigu mergaitės jau be santykių, bet jaučiate, kad nesigauna, nes kažkur dar sukasi mintis apie kitus partnerius. Ir visom taip reikėtų jau fiksuotis, kokiu santykiu aš norėčiau. Aplamai, koks tai būtų partneris, koks tai būtų gyvenimas, taip, kokios mano vertybės, kas man svarbu, ir fiksuotis mažiau į problemas, tai, kas nepatinka, o daugiau pradėti fiksuotis į tai, ko aš norėčiau. Bet prieš tai, ko aš norėčiau, taip, tai reikėtų senus dalykus kai kuriuos ir pašalinti. Arba tada su partneriu labai atidžiai aptarti tos visus niuansus, kurie netinka, ir kartu tada keisti, nes jau jis tempia šiek tiek žemyn. Bet kas porose, tai pasižiūrėkite, gali būti, kad pas jūs labai stiprus atvėsimas ir jau žemyn pabiškiai eina. O kai kam reikėtų ir iš viso jau paleisti tą praeitį, nes, kad pradėtų kurtis nauja ateitis. Dabar vyrukai. Jums irgi labai svarbu apsispręsti, kokius santykius aš iš tikrųjų noriu. Ar ilgalaikių, ar trumpalaikių. Daugumai iš jūsų, žinokite, eina rekomendacija, kad pamažintumėte tos trumpalaikius paviršutinius, žinot, kaip be atsakomybės, kai keičiate moteris kaip kojines, ir pagaliau jau šiek tiek įleisti šaknis, arba bent jau merginom nemeluotumėte, būna kartais jis pagudrauja, taip, aš taip gana ryškiai pasakiau, bet sakau taip, kaip yra, kad aš noriu ilgalaikių santykių, o pats viduje jaučiate, kad ne, aš nieko ilgalaikio nenoriu, man reikia tik taip dabar, porą susitikimų ir viso gero. Be gudravimo, vyrukai, be melo, be gudravimo, be manipulacijų, čia labai stipriai pamoką praeinate. Ir kas tada jums? Nauja pradžia, naujas galimybės, ir kas netgi norite rimtų santykių ir ilgalaikių, tai jūs turėsite galimybę sukurti. Tik reikia neskubėti ir atsijoti tą įprotį lengvom pažintim. Ir išsifiksuoti, moterims kokio vyro norėtų, jums kokios moters, kokių santykių norėtum. Ta patį taikykite ir savo, gerai?
vat, kokia moteris, koks būtų mūsų gyvenimas bendras, taip, kokie mano prioritetai, kokios mano vertybės, taip, kaip aš įsivaizduoju, kad mes bendrautumėm su tą moterim. Taip. Ir tada tokią moterį ieškoti, kuri turi tuos prioritetus, nes nuo moters priklauso santykių modelis. Taip, kaip jinai transliuoja, taip, jinai gali prisitaikyti, taip, jinai gali kažkiek būti lankstesnė, bet kažkada, jeigu jinai prisitaiko prie jūsų kažkokių tai stereotipų, jūsų ten įpročio, kaip jūs ten su mama gyvenate, su buvusiam gyvenate, taip, tai vis tiek kažkada tai pas ją kantrybė baigsis ir nesakys, ne žmogu, man taip netinka, aš noriu taip, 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 taip. Vat būtent dėl to aš merginam ir rekomenduoju, kad visuomet žinoti, kokių santykių nori, nes nuo merginų tai priklauso, nuo moterų. Nes mes kūrėm vidų, mes kūrėme šeimos, va, tas tradicijas, taip. Arba ir vyrams arba tinka, arba netinka. Ir jeigu jūs vyrukai pradedat bendrauti su moterimis, labai dažnai tokia situacija būna, kad va, jinai tokia faina, aš tam prisitaikiau, bet jums netinka, tai jūs būna, kad stengiatės tada palaužti ją, va čia tai blogai, nes tada po to ir užsiskiria, arba moterį žemyn tempėte, kai kurios moteris šalia jūsų gali tapti nelaimingos, arba kai kurios moteris jaučia, kad ne žmogau, man nereikia, kad tu mane žemyn temptų ir tada jinai jūs paliks. Prašiausiai išeis. Tai vat jūs tiesiog žiūrėkite savo poras. Žinokit, vat kada čia irgi kalbėjau ir su klientais ir taip ir pasakiau tiesiai išėjęs ir dabar pasakysiu. Problema santykiuose, kad mes dažniausiai būnam, žinot, kai būna poros susimaišysios ir tos antrosios puselės yra su svetimais partneriais, su svetimom partneriam. Kad geriausia būtų dabar visus, kaip sakome, išskirti ir tada iš naujo visus sulipdyti, bet porom. Tai va, ir vat jums geriausia tada žiūrėti, o kur mano ta antroji porelė, kur yra mano ta antroji puselė, tai buvo 25 metai, 26 metai, prieš 25 metai labai gausų skirimų, pastebėkite, taip, jau žmonės poros išsiskiria, nes nauja pradžia, naujai santykiai, jau žmonės perina irgi kitą lygį, nes jeigu tarp partnerių didelis skirtumas, nesvarbu kur vyras, kur moteris, ir perėjimas į savo lygį aukštesnį, tai vis tiek nenori, žinot, kaip būna kaip guma, kada vat nutrūksta, kažkokiais būdais vis tiek išsiskiria. Tai va, jums vyrams apsispręsti, tai su dabar nes keisis nuo to likimas jūsų ateities. Kokios moters norėčiau, taip, ar iš tikrųjų noriu trumpalaikį, bet tada sąžiningai einu ir sakau, kad merginos ilgalaikių santykių noriu tik pabendrauti, tiesiog pasimatymai, susitikimai tie artimesni ir viskas, daugiau aš nieko nežadu. Ir jeigu jums tokios moterys sutikę, galėsite, prašom, viens kitam abiejų poreikiai sutampa, taip? Bet nekabinkit makaroškų moteriams, kurios nori ilgalaikių santykių, jūs tik gudraujat, nes jūs savo tik gyvenimą apsunkinsit. Ir vyrai būtų naudinga, kad pagalvotumėt, o kokios moters noriu, kokio tipažo, koks būtų mūsų gyvenimas ir tiesiog ties tuo fiksuotis. Merginams irgi svarbu ir pasižiūrėti tikrai, kokie yra dabar santykiai, nes dabartiniai santykiai, tai tikrai matau pas daugelį iš jūsų byra, silpnėja. Taip, kas šviežiai susitikot, susipažinot, pasižiūrėkit, ar tikrai tai yra tas žmogus, su kuriuo jūs jaučiatės kaip pora, kad atitinka požiūris, nes tenkitės prilipti, sutapti, perdaryti viens kitą, o tiesiog stebim. Taip, stebim. Jeigu kas paskambinkit, pasižiūrėsiu, aš žmonės matau skersai išilgai, net ir mintis skaitau, taip, kad viską aš jums pasakysiu apie jūsų antrą puselę. Jau tikrai matysim tiem, kad netinkat. Ekstratų, jeigu patys jau tikrai nesuprantat, taip, tada aš tikrai pasižiūrėsiu, nes aš matau žmonės skersai. Tai ir viskas, kas viduje ir kas išorėje. Ir tiesiog tada pasižiūrėkite, kas šviežiose santykiuose, pažintyse, ar tikrai šitas partneris. Nes gali būti, kad ne ant to žmogaus dedate viltis. Ir daugelį iš jūsų reikėtų fiksuotis į naujus santykius, nes pas ką eina išsiskyrimai, didžiąją dalimi po to sekantis partneris bus tas, kuris labiau atitinka. Tik aišku, reikia neatsistoti ant to paties greblio, žinot, kaip būna, jau tada jau padirbėti su savimi, suprasti, kas man santykiuose patiko, kas nepatiko, ko aš iš tikrųjų noriu atsistatyti, nerekomenduoju iš karto pulti į santykius, nes dar eisite iš nepritekliaus, o ne iš pilnatvės ir gali santykiai kiti būti toksiniai, arba jūs toksiniai, arba partnerį parinksite, kur irgi dar vis viens kitam žaizdas gydysite ir dar bus sunkiau, sudėtinga. O geriau jau tada padaryti tokią pertrauką, kaip sakau, atostogas nuo antrųjų puselių, atostogas nuo vyro, atostogas nuo moterų, kas vyrai
sakysite, kad nutrauksi bendravimą. Ir tada jau save labiau susidėliot, kas aš, kas man svarbu, ką aš mėgstu, kas man patinka, kokių santykių norėčiau, kokios vertybės pas mane, kokia antra puselė, ta prasme vyras, moteris, man tinka. Ir va tada su tokiais ir bendraut. Nes jeigu einate iš pilnatvės, tai labai svarbu žiūrėti, kad ir partneris irgi eitų iš pilnatvės, o ne iš nepritekliaus, nes tada jisai temps jūs žemyn. Partneris, partnerė, bet turėkite omeny. Partnerės, moteris, tai labiau vyrus sekina ir vargina. Jaučiate, kad problemom užkrauna, aš ten turiu kažką spręsti. O partneriai, moteris, kurios yra stipresnės, taip, tai dažniausiai būna tempia žemyn, merginos bus sunku atsilaikyti. Tai va, nes jausite, kad toks partneris jau tikrai irgi vargina ir nieko gero nesigauna, kad tada jisai tempia jų žemyn ir jūs tada jaučiatės ir pavargusi labiau ir matysite, kad be jo man buvo geriau negu kad su juo. Vadinasi, ne jūsų žmogus, nes mes viens kitą turim papildyti ir suteikti vienas kitam kažkokias tai to. Žinot, kaip būna, kad gyvenimas dviese būtų fainesnis negu kad gyvenimas po vieną, bet ne su sąlyga, kad viens su kitu tam žaizdom trinamės, taip, ir viens kitam dar kažkokias nuoskaudas mėtam, kas buvo praeityje. Tai va, turime būti stiprios poros. Tai čia va tokia va buvo 5 pozicija, va, kam aktualu, kam svarbu, man dar jums patarimas. Jo, ir dar dėl vaikų neverta aukotis. Parodysiu. Dėl vaikų neverta aukotis, nes dažnai tai būna, tai va gyvenam dėl vaikų. Tai klausimas, ypač jeigu pešatės, baratės, ką jums blogo vaikai padarė. Ką jūs nekenčiat, kad jie turi gyventi va tokiose jūsų peštynėse, taip, nes iš pradžių turite susitvarkyti santykius, o po to su vaikais, taip. Ir kartais net ir dažnai išsiskirti su partneriu yra naudingiau, nes tada vaikai bent jau gyvena ramesnėje aplinkoje, negu kad nuolat įtampoje, kur tėvas su mama rodo ten tokią prastą pavyzdį santykiams ir vaikai galvoja, kai užausiu, viskas pabėgsiu iš tėvų ir daugiau su jais niekada gyvenime nebebendrausiu, nes, kam to reikia. Tai va, čia kai kuriem iš jūsų tik tai tokia įdomi situacija, bet yra kaip yra. Tvarkoj, tai va, 5 buvo tokia pozicija. Visiems bendrai bus kažkokia informacija, tai pasižiūrėsiu, nes jaučiu kartas pasiėmė. Ne, tiesiog bus, iš viršaus ateina taip, kad bus atvirkščiai daug visokios informacijos iš aplinkos, ją reikėtų atsirinkti. Neišsibalansuoti, pasižiūrėti, kas aktualu, kas svarbu, kas jums tinka, kas. Matot kaip, nenoriu dabar šiandien tą temą kelti. Aplinkoje bus visokios visokio informacinio šlamšto, visokios informacijos netinkamos, informacinių šiukšlių. Svarbu atsirinkti. Nes pirma dėl to tam, kad išvestų mūsų į tam tikras emocijas. Taip, ir emocijos yra variklis tiems, kurie visą tai sukuria, maitindamiesi mūsų emocijomis. Tos energijos, tai egregoriai, jie tik tai stiprėja ir tik daugiau chaoso. Ir baigiant tuo, kad išderina be reikalo, taip, ir jeigu tikėsite ir patys tvirtai nestovėsite ant kojų. Žodžiu, filtruokite informaciją iš aplinkos. Ir geriausia būtų, kad fiksuotumėtės kiekvienas ties tuo, o ko aš norėčiau gyvenime. Ir vat, kai būna žirgai, žinot, kai būna varžybos, taip, ir žirgam, taip, ant tokie uždedami, kaip čia vadinasi, tokias kaip apsaugos ant akių, taip, kad žiūrėtų tik į priekį, ne į šonus, taip, o į priekį. Bet kas žinot, kaip tie dalykai vadinasi, parašykite komentaras, nes dažnai tenka panaudoti. Ir matau tikslą ir nesifiksuoju, koks chaosas darosi aplinkoje. Taip, aš jį matau, stebiu, bet aš stengiuosi atfiltruoti, kas man yra aktualu, kad manęs nieks neblaškytų, kad manęs nieks netrukdytų. Nes dabartinį periodą iki 26 metų pradžios reikės praeiti protingai, nes labai daug visokių tokių informacinių šiukšlių kils, visokio melo, visokio chaoso, visokio gąsdinimo. Čia
atskira tema, kodėl taip vyksta pasaulyje. Ir tikrai dabar nereikėtų į tai koncentruotis. Ir vat, toks vat, patarimas iš tų šviesiųjų mūsų dvasinių mokytojų, taip, kad jums būtų naudinga. Ir vyrams ir moteriams daugiau suteikia tokios informacijos, kad dar pasitikėtumėm savimi, formuotumėm savo geresnį gyvenimą. Kad ir koks chaosas aplinkoje bebūtų, stenkime savo aplinkoje, savo artimoje aplinkoje susikurti rojų. Kiekvienas vat savo namuose, bute, aplinkoje, mėgstamoje sodo vietoje, taip, mėgstame mieste, kad turėtumėm kuo pasidžiaugti. Nesakau, tą tokį chaosinį periodą reikės šiek tiek praeiti. Taip, va, dar kažką pasakys? Ne, kol kas užtenka tos informacijos, gana taip šiandien daug giliai kalbėjom. Kas nelabai supratote, apie ką kalbėta, buvo jūsų pozicija. Po kažkiek laiko grįžkite, bet prie tos pačios pozicijos, gerai? Nes kartais būna protoj, būna šokas ir jisai atsisėda ant špagatą. Galvojau, wow, nesupratau, kas šiandien buvo kalbėta. Bet antrą kartą perklausant, arba būna trečią kartą perklausant, tai būna ir netgi ir esmę suprasti daug gilesnė, negu kad iš pat pradžių pasirodė. Taip, tai va, jums bus naudingiau. Taip, kam reikės individualių konsultacijų? Rašykit, skambinkit, susižiūrėsim, nes tema jinai tokia labiau apibendrinta, bet kiekvienas dar iš mūsų praeiname ir asmeninės pamokas, tai vat jas reikės irgi pasižiūrėti. Ir kam dar kyla kažkokios idėjos, kad bendrom temom vat, pasižiūrėti video būrimus, taip, arba foto būrimus galite, aš pasižiūriu kai kurias temas, perkeliu ir į foto būrimą, Facebook'e ir Instagram'e visą laiką išdeda, taip. Taip pat, jeigu jaučiate, kad įdomios temas būtų visiems kažką vat paliesti, tai rašykite, pasižiūrėsit. Dėl sveikatos, mačiau, merginos prašė, matot, su sveikata reikėtų individualiai, nes sveikata yra subtilus dalykas ir kai aš dirbu su žmonėmis su sveikata, taip ir su gydymais, nes esu gydovė, tai mes visą laiką žiūrim dėl sveikatos, kokių problemų taip yra ir kodėl, o kiekvienam tai yra individualu. Ir dėl to vat, bendrą būrimą dėl sveikatos, nu, aš mačiau temas, merginos prašo, bet jau geriau tada bent jau pusvalandžių 5, ta mano konsultacija, jinai nėra tokia brangi. Ir tada mes jau pasižiūrėsime, kas ten ir dėl ko, kokios priežastys, ką pakoreguoti, ką pakeisti, nes bendrai aš negaliu sakyti, nes tai būtų nekorektiška, taip, nes kad nepradėtumėte gydyti to, ar savo ligų nesusirastumėte tokių, kurių iš tikrųjų nėra. Tai va, dėl sveikatos reikia jau truputėlį atidžiai. Tai va, o visas kitas temos, tai va, galite rašyti, atsirinksiu ir tada pasižiūrėsim. Gerai, tai tada šiandien tiek. Kam trūksta informacijos, kaip visuomet sakau, tuoj bus matysite mano kontaktus, taip užsklandoje. Ir laukiu jūsų laiko, laukiu atsiliepimo, laukiu trejetukio mergaičio pažymėjimo, kad trejetukai žino, apie ką kalba, ir trejetukai taip pat. Ir kągi, iki kito karto. Su jumis buvo Oksana Serafim ir visiems gražios dienos arba gražaus vakaro. Ate.